Labadienukė, sveiki atvykę į Minecraftą su Zeusu. Šiandien mes pradėsim viską iš naujo. Daug nepasakosiu, kas nutiko, tai tiesiog gero žiūrėjimo. Tai ką, dabar einam nusikirst pirmą medį. Gerai, dabar pasidarom crafting table. Medinį pikeksą susikraftinam. Prisikertam akmens kaip įprastai. Ir pasidarom akmeninius įrankius. Dabar keliausim ieškoti bazytės ir maisto. Gerai, matėm karvių ir avių, dabar nežinau, eisim pasigirsim maistelio ir keliausim nuo vienam kitam. Aišku, pasimėm šitų žalių dalykų, kaipgi mes be jų gyvensim, matom čia keivukas, bet nemanau, kad leisim jį. Naup, mes leisim jį, ten irono yra, tai tikiuosi 8 bus, užteks abiem. Nu va, turim 8, dabar galim keliauti. Įėjom Vilnos, nes manau turiu užtektinai, aš tai tik 2 turiu. Dar Minecraft'e išėjo atnaujinimas, kad čia va žemės lapai mėtos, tai dabar kaulas, grynas kaulas. Ir eina nustatymuose pasidaryti, kad dabar nereikėtų vaikščioti pirmyn atgal į settingus, pasidaryti savo akutę, ten yra viršui. Jei patinka žiūrėti mano Minecraft serijas, tai paspausk tą like kniptuką bei pakomentuok, tai nėra sunku. Žinokit, nežinau, kur aš gyvensiu, tai bus neįprasta, bet jo. Tai dabar gamina 2 lovas, nežinau, ar turi pakankamai, tai žiūrėsim. Ir pirmą dieną išgyventa, sveiki gyvi, dabar keliausim kažkur, nežinau kur, bet į kažkokią pusę, šiaurę, pietus, vakarus, rytus. Kažkokį čia keivą radom, bet rizikinga. Matot, mes be šarvų žaidžiame normal, tai nežinau, manau dar nerizikuosim. Atsirado dar šitie nauji, neatsimenu kaip jie vadinas, bet naktį šviečia aplinkui, jei pasistatai prie namų. Kai kas jau rado, kur gyvens, tai mums teks keliauti. Iškeliaudamas pamiršau atiduoti ironą, nes kaip ir jisai pamatė ironą, tai pasidalysim po pusę. Nuimk ironą ir varau tada. Ar visą tai čia nužudysiu aš visus, man reikia odos. Daug. Nu, kur dar kita karvė pabėgo? Teik čia, vienam. Visai neblogą vietą ir čia sakyčiau. Nežinau, kur aš dar noriu ir apsistot, ar laikinai, ar nelaikinai. Noriu ar tai gyventi link Zeuso, nes čia paskui portalais tiestis ir panašiai, tai būj. Dar reikia apsirinkti šitus lapus, nes paskui, bet vis tiek reikės nukirsti medžius, nes vis tiek jų prikris dar. Va, žiūrėkit, kaip lapai naudojasi. Puikiai, reikės pasidaryti hopperį ir nutiesti. Ir tiesiog daug lapų čia bus spėjo, tai reikės pridėti ir nereikės kaulo daugiau. Dabar linksmiausia dalis medžiai. Taip, medžiai. Jūs išgirdot, turėsim daug medžio. Labai daug. Pasisodinam šitus žalius bambukus, nu čia ne bambukai, bet tingiu tart pavadinimą tiesiog. Man atrodo, vietoj kirtimo medžio aš juos deginsiu. Jūs matot koks medis, jūs matot kokios šaknis, oh my god. Ir jūs nenutokėt, kaip su akmeniniu kirviu ilgai kasasi, man atrodo, eisiu irono aš ieškot. Apsigrebojam aplinką, kad būtų švariau. Jūs nepatikėsit, kaip su vandeniu lengvai čia, oh my god, palengvino 100 kartų darbą. Dabar pasisodinsim sėklas, labai retai krenta sėklos pastebėjau, labai mažai gavau. Viskas, dabar keliausim į mainus, nes su akmeniniais įrankiais, oh my god. Nu ką, keliaujam į apačią. Varysim į viršų pasidaryti naujo pikekso, nes dabar beveik lūžo. Įdomiai čia nusileidom, įdomiai. Žiūrėkit, ką radom, keivuką, ar čia saugu? Galbūt, reikės į apsižiūrėti. Pasidariau skydą dėl visako, nes biški rizikinga. Ir leidžiamės, matau jau kryperis laukia manęs, oi nana, kai tamsu. Ateik čia, o kažkur nukrito, deimantus dar radom, palaukit biški, kur tu ten plauki, manau reikėtų pas tave atšokti. Apa, ne, o ne, ateina dar daugiau. Bėda ta, kad neturiu ironinio pikeksų, tai tik apsižiūrėsim, kiek deimantų yra. Nu, tik 2 deimantai, bet užteks. Žinokit, mažas keivukas, čia nieko gero, tik zombių yra ir viskas. Radom krastaro kambarį ir vos ne, o vos nesprogom ir neįkritau į lavą, tai jo, pasikertam biškį kristalų, kažkam prireiks dekoruoti ar panašiai.
Dabar po mumis tai galėsim prisimainyti kiek norėsim. Radau irono šachtą, tai dabar iron turėsim belė kiek, jei čia didelė šachta, tai dabar įsidėjau kepti ironą, kad pasidaryčiau ironinį pikeksą. Viskas, nusikasim iki deimanto lygio, dabar reikia apsišviesti ir eisim biškį pasimaininti. Na, kol kas dar nieko, jokio deimanto, jokio irono, jokio redstone'o. O su akmeniniu pikeksu tai Ajajaj. Žinokit, biškį pasimaininau, bet nieko neradau, tiesiog nesėkmė. Tai dabar apsišviečiam biškį, trupučiuką, kad mobų nebūtų, kai jei netyčia neįtume miegot. Matot, kiek lapų pasimaininau, čia turėsim daug lapų, labai daug. Pasidarėm ironinius įrankius, aišku, radom šachtą, tai ten prisimaininam pusės teko, tai užteks ir šarvam. Kai čia aupy pasižiūrėjau, šitie lapai duoda baumylą, tai dabar galėsim Zeusui pardavinėti baumylą, tik reikia jam nesakyti. Gavom keli šino, tai mačiau karvutės čia lakstė, ravutės, tai dabar reikia tokią mini fermukę, kaip čia pasakyti, darželį, ne, tvorytę, ne, kažką kito. Gaila, tik avutės radau, nusisukau, dingo karvės, kaip visą laiką, kai nusisuku kažkas dingsta. Visur išieškau karvių, nie kvapo, neužodžiu. Nu va, ką tik pasidarėme ironinį chestplate'ą, ironinius batukus, ironinės kelnes, ironinį šalmuką, tai vat. Būsim nenugalimi. Ir vėl apsigrabojam truputį. Sugalvojau šitą pasistatyti tiltelį, kad meškeriot galėčiau ir panašiai. Reikės gausis biškį ant daržo, tai reikės perkelti darželį mūsų. Manau, neblogai atrodo, dabar reikės biškį tekstūrų pridėti, tvorelių aplinkui. Kažką tokio panašaus, manau sueis. Rastus dar aplinkui padedam. Jeigu nepatiks man tiltas, aš nusigrausiu laisvai, kai turėsiu deimantinius įrankius. Tai dabar čia sakykim, kad laikinas. Tiesiai ant darželio gaunas kaip juokingai. Manau, kad nuo šio video kelsiu kas savaitę, stengsiu kelti kas savaitę po vieną video. Galbūt gausis ir po 2, bet čia manau bus retas atvejis. Bet pasistengsiu nors į savaitę vieną video įkelt. Penktadieniais arba šeštadieniais, nežinau, patogiausiu metu. Tai laukit penktadieniais arba šeštadieniais. Įkelsiu YouTube postą, grafiką, kaip čia pasakyti, kažką panašaus, kad matytut kaip kas kada. Naikinam daržą ir statysim naują. Manau, laikinai galim čia pakelt kažkur, nežinau, bet čia bus arčiausiai. Su mygtukais padekoruojam čia biškį ir manau bus gerai. Kai ką sugalvoju, tai padarysiu taip kaip į vandenį, kad tokie kaip laiptukai būtų. Ir įdėsim dar kopečias, atrodo kaip laiptukai lipti, žinot, kaip iš balos lipti į viršų, reikia kopečių, tai čia tokios bus kaip kopečios. Tai dabar uždedam, turim 2, o ne, pasimam. Gerai, pabandom uždėti ir žiūrėsim kaip atrodys. Nu va, opa, dabar patogiau bus lipti iš vandens. Jeigu bus daug žiūrinčių mano Minecraft serijas ir komentuos, tai manau padarysiu komentarų lentą, pasiūlymų lentą, kažką panašaus. Radom pagaliau likusias karvutės, tai dabar įdedam greit. Trauks. O, ačiū Dievui. Buvo pabėgę, tai turėjau varyti atgal. Tai šiam video tiek daug ką šiam progresavom, tai ir labai sekės. Turim iron chestplate'ą. Ir tiek, pasistatėm tiltelį, ką dar padarėm, turim 2 deimantus, ir viskas. Tai ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo GGVLU ir laukite kitų serijų.